Minėjot per praėjusį pokalbį, kad dirbat su baldais, baldų įmonėje, būna sunku, reikia pailsėti. Kaip dabar? Visai kitaip dabar. Dabar jau, nežinau, pasidariau stipresnis, jeigu daugiau atsirado, lengviau daromas, visai kitaip, kaip, galim sakyti, kaip jau, pasikeičiau visai kitaip. Nors pradžia buvo labai sunki tokia, kaip galim sakyti, kokias 2-3 savaitės buvo labai sunki. Kas jums sunkiausia buvo? Įsivažiuoti visą tą procesą, kaip iš paprasto gyvenimo tokį, kaip buvo, savaitgalis toks. Nerimtesnis buvo, o iš pato reikėjo kaip įsivažiuoti, tą maistą prilaikyti, visai kitaip, pasižiūrėti gyvenimą, buvo sunkiai dabar. Dabar kokias 2 savaitės jau pripratau jau visai kitaip negu anksčiau, kaip jau sakau, pirmas 3 savaitės buvo labai sunkios. Tai keičiasi ne tik kūnas, bet ir požiūris į sveiką gyvenimo būdą, į mitybą sveiką? Tai taip, visai kitaip dabar sakau, žiūriu, anksčiau tai kažkaip ranką numuoju ir viskas. O sako, čia rytoj ateis ir kitą dieną ir padarysim kitą dieną. O paskui, kai pasižiūri, kad kitą dieną taip nesigauna kaip tu nori, tu jau pradedi galvoti, kad nebūtų tų tokių paprastų dienų ranką namautų. Reikia kiekvieną dieną stengtis, dirbti, treniruotis. Aišku, ir darbį dirbtant, aišku, reikia, bet kaip, taip. Kitaip čia aš dabar, sakau, galvoju, gal po to projekto gal toliau reikės kažką bandyti daryti toliau, tęsti savo tokį gyvenimą. Tai jūs nusiteikęs taip, kad su projekto pabaiga jūsų intensyvios treniruotės ir sveikas gyvenimo būdas nepasibaigia? Aš taip galvoju, kad gal tam reikės kokį porą savaičių atsipalaiduoti, atsigauti kažkiek nuo to, biškai gal ką nors, kaip užeina, aišku, tokias mintis, čia kaip praeini, tokie kvapai visokie, noris, aišku, pavalgyti ir noris ir to, nors anksčiau kažkaip aš apie tą dalyką negalvodavau, ką pavalgyti tokį, dabar ir saldumynų užsimaniau, nors anksčiau saldumynų nevalgydavau, dabar noris, nors negalima, bet nevalgau dabar, sakau, tokių dalykų, kur anksčiau nenorėjau valgyti, dabar jau kažkodėl užsimaniau, nežinau kodėl. Tai posakis, uždraustas vaisius yra saldesnis nei iš piršto laužtas? Kažkas tokio panašaus, kad čia, sakau, dabar visai kitaip. Anksčiau saldumynų, sakau, nevalgydavau, dabar, nežinau, kažkaip ant saldumynų taip jau noris, to saldaus kažkodėl. Paskui, aišku, višta žuvis kiaušiniai, tai taip jau noris kažko tokį saldesnį, bet nieko, čia sakau. Tai norit pasakyti taip jau šventai visas tas 5 savaitės ir nesugriežėt? Ne, tai jau sakau, kad tos 3 savaitės buvo labai sunkios, sakau, buvo ir savaitgalių, ir buvo tas, kaip tos Velykas tokios, aišku buvo, sakau, dabar pasižiūrėjau, kad jokių tokių didesnių rezultatų nėra, sakau, čia reikia susijimti. Dabar susijimų, sakau, dabar jau tos 2 savaitės jau kaip priklauso, be visokių tokių. Neatsiranda tokio lengvo nervinio drebuliuko, pažiūrint į kalendorių, laikas bėga, senka, o rezultato norisi didesnio? Yra toks, pasižiūrėjau, kad labai greitai tas laiks praėjo, atrodo, čia tik tai nesenai prasidėjo, o dabar jau, kiek čia jau pusę beliko, tai čia jau reikia visai kitaip viskas, sakau. Tai turbūt treniruotės pradžioje ateina treneriui ir sakot, Ramūnai, reikia smarkiai. Ne, jisai man taip sako. Jisai man taip sako, kad tau reikia varyti. Varysim. Dar laiką yra. Galvoju, dar ką nors, gal didesnį rezultatą pasieksim. Aš taip manau. Pasikeitė kūno svoris, palengvėjot. Kas yra lengvesniam žmogui negu sunkesniam žmogui? Kaip galiu pasakyti, sunkesniam žmogui buvo sunkiai drabužis. Pavyzdžiui, man kai buvo, tai koja buvo kem 7, tai talkojas, iš gyvūno koja pradėjo. Buvo sunkiai batus įsirinkti, paskui džinsus irgi įsirinkti neįmanoma, todėl kad džinsų pas mane, kiek jau buvo iš senų laikų, taip jie įguli, negaliu nusipirkti, todėl kad mano išmirų nebuvo. Dabar praėjo, kiek čia praėjo laiką, pasiėmu senų džinsų, žiūriu, kad man jie jau, aš jau susidedu, man dar diržą jau kaip jau reikia. Pasižiūrėjau, tai čia jau visai kitaip pasikeitė. Su sveikata visai kitaip, anksčiau reikėdavo užlipti 3 aukštą, kaip 3 aukštą gyvenu, jau prieini prie savo durų, jau toks jau uždusęs jau. Dabar galiu užlipti pirmien atgal kokius 5 kartus, jau taip nėra. Nors ir retkarčiais parokau, bet tai čia kas be ko, taip jau toks yra jau dalyks. Negerai aišku, bet nieko nepakeisi.
Nu, vis tiek, sakau, visai kitaip dabar. Man, pavyzdžiui, pasidarė daugiau energijos, aš dabar, nežinau, ir galiu palakstyti retkarčiais, o iš po darbų gali ir peškom pavaikščioti, nors anksčiau peškom čia buvo labai man sunkus dalykas pavaikščioti, taip atrodo, kad čia peškom, čia nors kilometrą praeiti. Praeini kilometrą, skaudėdavo kojas, viskas skaudėdavo, visas pavargęs. Tai ir šeima turėtų džiaugtis, galbūt atsirado romantiški pasivaikščiojimai vakarais? Nu, kol kas dar orai neatšilo, tokių romantiškų nebuvo, tokių, nu, bet jau manau, kad bus visai kitaip jau ir su žmona jau visai kitokie aiškiai santykis dabar. Biškai tokia aišku pykti, bet čia kas be ko, bet viskas bus gerai, aš taip manau. O tai ko dabar pykstatės? Nu, čia turbūt dėl maistą, gal aš nežinau, žmona kaip irgi prilaikas tokį, irgi mane palaikė, tai užėjai tokias trumpi tokie. Jo, tai paskui taip viskas, bet čia trumpam, 5 minučių paskui pagalvoju, viskas tai gerai, vėl viskas tvarkoja. Tai supratau, žmona jūs labai palaiko ir pradėjo irgi maitintis panašiai kaip jūs. Jo, mes kartu jau važiuojam į parduotuvę, apsiprekinam, tik tai, kad jie aišku mažesnė porcija, o valgam viską tą patį, ką jau mums kaip priklauso. Dabar pagal laiką viskas kaip priklauso. Aišku, jinai ten užsiman ir kokią abaliuką suvalgyti, sako, valgy kažką, išeina į kitą kambariuką, ten abaliuką gali valgyti, ten da kažką. Tai va, arba išeini kur nors pasivaikščioti kur nors, kad jinai ten sako, jeigu... Bet tai dažnai tokių dalykų nebūna. Dažniausiai todėl, kad aš būnu darbe, o paskui iš darbo iš karto važiuoju treniruoti, o paskui tik tai grįžtu jau vakarė. Tai gaunasi populiari akcija, 2 už 1 kainą. 2 dalyviai, 1 dalyvio kaina. Jo, taip, pas mumis taip yra. Nu, ką padarysi, taip gerai bus, pasižiūrėsim kaip toliau. Sakau, dabar nebedaug belika, tikiuosi, kad bus geresnių rezultatų bus matyti, aš taip galvoju. Artėja vasara, ją norime pasitikti lieknesni. Dauguma žmonių pradeda laikytis dietos ir susiduria su tokia problema, kad jų maistas yra neįdomus ir prieskas. Taigi šiandien kulinarinėme skyrelyje pagaminsime aštrią dietinę vištieną. Imu vištos krūtinėlės, nuimu riebaliukus, nuplaunu šaltu vandeniu. Vištienos krūtinėlės prieš gamindama trumpai apvirsiu, kad nuvirtų nereikalingi riebaliukai. Mėsą dedant į verdantį vandenį, ji labiau išlaikys savo skoninės savybės. Ir virsiu apie 5 minutes. Vandenį nupilu, išimu krūtinėlės ir ruošiu jas prieskoniuoti. Nusivalau česnako skilteles, perpjaunu jas pusiau ir padariusi mėsoje kišenėlės česnakus paslepiu. Pabarstau druską. Dabar susismulkinu malavio čili paprikėlės. Jos mažos, bet labai piktos, todėl nepersistenkit. Čili pipirų aktyvusis komponentas kapsaicinas sukelia sotumo jausmą ir padeda suvalgyti mažiau. Pabarstau džiovintais bazilikais ir čiobreliais. Čiobrelių prieskonis yra truputėlį specifinio skonio, tad irgi nepadauginkit. Ir kad mėsytė būtų dar aštresnė, pagardinu čili pipirų, džiovintų pomidorų ir paprikos mišiniu. Vištienos krūtinėlės pašlakstau arbatiniu šaukšteliu linų sėmenų aliejaus, kad mėsa nebūtų sausa ir gražiai paskrustų. Vynioju į foliją ir pašaunu iki 180 laipsnių kaitintą orkaitę. Kepsiu apie 30 minučių. O kai liks maždaug 5 minutės iki pabaigos, foliją atidengsiu, kad mėsytė apskrustų. Kol mėsa kepa, pasiruošim salotas. Kadangi mėsa bus aštri, tai salotas paruošiu gaives. Pasmulkinu salotų lapų, ankstyvą pavasarį agurkus nulupu, vėliau į salotas pjaustau su visa žievele. Agurkose yra daug mikroelementų, ypač kalio, kuris reikalingas geram širdies ir raumenų darbui. Plėšau špinatų lapelius. Kadangi špinatuose yra daug vitamino C, kad jį išsaugotume, patartina špinatų nepjaustyti, taigi špinatus laužau, plėšau rankom. Špinatai labai vertingi dėl jų sudėtyje esančio nemažo kiekio vitaminų ir mineralų. Ir labai puikus geležies šaltinis. Salotas papildysiu ir gabalėlių obuolio. Virškinami obuoliai išskiria hormoną, kuris siunčia sotumo signalą į smegenis. Obuolio žievelėje yra daug naudingų cheminių junginių, todėl obuolio nelupu. Salotas gardinsiu citrinos sultimis, kuriuose gausu pektino. Pektinas padeda deginti organizmo kaupiamus riebalus, šiek tiek sulėtina virškinimą ir dėl to pailgėja sotumo jausmas. Taigi, citrinų sultis labai geras
prieskonis. Taip pat pašlakstau šaukštų linų sėmenų aliejaus, kuris suteikia energijos, greitina raumenų atsistatymą po treniruočių ir gerina savijautą metant svorį. Druska organizme užlaiko vandenį, todėl jos reikėtų riboti. Taigi ant salotų druskos nebersiu, bet nepergyvenkit. Daržovės, kurias naudojau, sudaro tokį platų skonių spektrą, kad druskos tikrai nereikės. Papuošiu šviežių baziliko lapelių ir skanaus. Metodinėme skyrelyje šiandien ilgametę darbo patirtį turintis nusipelnęs Lietuvos treneris Saulius Misevičius papasakos apie pritūpimus. Taigi pritūpimus galima būtų skaityti visų pratimų karaliumi. Kodėl? Todėl, kad būtent atliekant šį pratimą yra jungiama daugiausia raumenų grupių į darbą. Tai yra ir pečių lanko raumenys dirba, ir nugaros prilaikantis raumenys, pilvo presas, nugaros išilginiai raumenys, yra apkraunami stuburo prilaikantis raiščiai, dubens vidiniai raumenys, sėdmenys, šlaunies keturgalvis raumuo ir netgi blauzda. Kadangi dubens sąnarys yra pakankamai paslankus, taigi nuo kelio padėties kūno atžvilgių mes galime išgauti vieną ar kitą raumens formą. Tad pritūpimai yra ne tik tai jėgos arba, sakykime, sveikatos pratimas, tačiau ir labai puikus kūno dizaino statytojas. Na, o atsiradus Smito štangai, tai yra slankiančiai štangai, atsirado galimybė daryti pritūpimus net ir tiems, kuriems yra pažeisti nugaros raumenys, raiščiai, pas kuriuos yra, sakykime, tam tikros stuburo problemos ir be abejonės tiems, kurie turi silpnus nugaros raumenis, tai yra netgi ir naujokams. Tačiau, kas gerai tiems, yra šiek tiek blogai kitiems, tai yra tiems normaliems, kurie gali daryti normalius pritūpimus, nes užsižaidus su Smito štanga mes prarandame galimybę treniruoti prilaikančius raumenis, treniruoti stuburo raiščius, kelio raiščius ir taip toliau. Na, o dirbant su ypatingai dideliais svoriais arba neteisingai, ne tik, kad pradės skaudėti kelius ir nugarą, tačiau jūs galite pasididinti ir sėdmenų raumenį, jeigu peržengsite tam tikras amplitudės. Keletas stiprių sportininkų žaidė su ypatingai dideliais svoriais, tai yra darydami pritūpimus su 200 ir daugiau kilogramų, tiesiog paplatino taliją ir padidino sėdmenis. Be to prarado ir šlaunų masę. Vėliau mes sumažinę štangos svorį iki 120–130 kg, gražinom anksčiau prarastą šlaunų masę iki reikiamo dydžio, net ir padidinom 1–2 cm, na, o prie talijos teko atskirai ir specialiai padirbėti, kad ją susiaurinti. Taigi, kaip reikėtų daryti pritūpimus? Štangą padėkime ant trapecinių raumens audinių, kad nebūtų spaudžiamas tiesiogiai stuburas. Švelniai atitraukime sėdinę atgal, tupėme tiesiai žemyn, kad štanga nejudėtų į priekį. Tai yra nenukryptų nuo pradinės pratimo atlikimo ašies. Stodami stumkime kojomis grindis, korpusą išlaikome viso judesio metu pradinėje padėtyje. Svoris, aišku, nebus didelis, bet poveikis į šlaunis bus fantastinis. Neblogas stilius naudoti sunkiaatlečių diržą atliekant pratimus su didesniu svoriu. Masiai šį pratimą reikėtų atlikti 4–5 priėjimus po 80 pakartojimų, o jeigu norite praryškinti šlaunis, reikėtų atlikti 5–6 priėjimus po 15, net ir 20 pakartojimų. Tad jeigu norite padidinti šlaunų masę ar pakeisti jų formą, taip pat sustiprinti visą organizmą, darykite pritūpimus į sveikatą. Šiandien laidoje tiek. Atsisveikinu su jumis iki kito karto, po 2 savaičių, tuo pačiu laiku, tais pačiais kanalais.